Sveiki atvykę į 25-ojo BSAF LKL čempionato apdovanojimo ir uždarimų ceremoniją. Žiūrėk, ką rodau, Ulius, nei mane žiūrėk, pats galvo, ką daryt. Ektų. Geriausias treneris Šarūnas Jasikevičius. Naudingiausia reguliariojo sezono žaidėjų tapo Laurynas Birutis. Geriausias užsienietis, best foreign player, Kevin Pangos. Jūsų aplodismentai, Klaipėdos, Neptūnas, Vilniaus Lietuvos, Rytas, antroji vieta. Komanda nugalėtoja šio sezono tapo Kauno Žalgiris. Jūsų ovacijos,